Mes tęsiam pasikalbėjimus su krepšininkais, krepšininkėm, treneriais ir dabar kaip tik turim galimybę pasikalbėti su vienu iš Lietuvos krepšinio miškinių, su Lietuvos krepšinio Robinzonu Kruzu, tai tiesioginis teletiltas su Steponu Babrausku. Sveikas, Stepai. Sveikas, Karolis. Nu, kaip pats, kaip pats. Kaip pats, nu, karantinė, viskas gerai. Iš kur tą mišką radai tokį? Ai, čia turiu žmonos ošvio sodybą, kaip čia paaiškai. Nieko mano, bet svečiuose pas žmoną ir ošvio sodybą. Klausyk, tai mūsų žiūrovai jau, aišku, susidomėjo, ar išmokai žeberklų gaudyt žuvį, užsikurt laužą su akmeniu, su kirviu užsivaikyt stirnaitę kokią. Bandau dabar žuvį, tai sunku pagaut visos dugne, reik nert. Laužo nekuriu, bet pečiu tai laisvai užsikuriu. Galėsiu pamokyti, kas ką norės, galės man paskambinti dideliai. O tas stirnos, tai ganas jau ganas, bet kadangi ginklas namuose, tai rankom nelabai išeinu jį pagaut. Palau, tai namuose turi šaunamą ginklą ar kokį šaltą? Turiu medžioklinę. Leidimą turi? Dabar gal apie tai dar pasikalbam pradžioje, paskui pereisim prie. Turiu. Ai, viskas tvarkoj. Stepai, kaip atsidūrėjai tenai? Nes aš suprantu, kad karantinėsi, grįžai iš Italijos, kur rungtynėvai regionų lygoje, iš pakankamai karšto taško grįžai, nors tuo metu dar pietų Italija nebuvo tokioj kritinėj situacijoj. Kaip nusprendėjai vat, būtent kažkur tai persikelti į miškus visiškai izoliuotis vienas pats? Tai esu atsakingas, kadangi turiu šeimą, vaikų, žmoną ir nenorėjau juos įvelti visą šitą situaciją, tai nusprendžiau vienas pats užsidaryti, pakentėti geriau vienam pačiam 14 dienų, nei uždaryti visą šeimą, išgazdinti visus kaimynus ir taip toliau ir vis tiek. Ir visus žmonės, tai norėčiau, kad visi taip atsakingai elgtųsi, kaip aš elgiuosi. Tada, manau, pažabosim tą lygą ir viskas bus gerai. Aišku, turėjau patirčių, nes gyvenau Italijoje nuo pradžios to viruso iki bei karščiausio taško, nors pietuose mus jis nepasikė, mano mieste nebuvo ne vieno atvejo, tik išvažiavus po savaitės atsirado. Dabar vienintelis atvejis, miestas nemažas, 40 tūkstančių, bet stebino tą italų užsidarimo kultūrą, kai jie pietuose, tai dar iki paskutinės savaitės mano buvimo, kadangi aš visą savaitę Lietuvoje, tai buvo sekmadienį, dar sekmadienį grįžai, ne, Stepai? Jo, tai tą savaitę dar pradžioj ten galėjai į barus, gert kavos, aišku, buvo metro atstumas, negalėjai sės prie staliuko trysę, dviesę, nu, bet tokių apribojimų gan ženkliai maži, nors atrodė šiauriai baisu, bet tuos ten viskas gerai, bet aš manau, dabar ateista bangai pietus to, kad daug studentų grįžo namo, ten, nežinau, 20 tūkstančių tos pietus, tai manau, tas vyras susimaišys ir palies visą Italiją. Ir, sakau, stebina jų tas toks neužsidarimas, toks iš pradžių juokinga jam buvo, paskui nebijokinga, paskui rašaros, tai norėčiau palinkėti, kad lietuviai rimtai žiūrėtų tą dalyką ir rimtai savizoliuotų ir mažiau tų bairių, tada bus mažiau problemų. O tu jau, Steponai, parvažinėjai sekmadienį grįžai, tai dar anksčiau parvažinėjai, penktadienį, šeštadienį jau išvažiavai iš Italijos, ar ne? Išvažiavom penktadienį naktį iš Italijos su Deividu. Ačiū jam, kad turėjo mašiną ir buvo gan geras vairuotojas. Pirmus 1000 km jisai vairavo. Tai mes išvažiavom penktadienį vakare, važiavom per naktį ir atsidūrėm ryte. Mūsų buvo, kai sustojimas Brno sustot mėgoti, nes kadangi čia mes turėjom vasarinės padangas, o link rytų Europos prastesnė ir taurų prognozė, tai mes iki Brno važiavom ir liko mėgoti. Tai sakau, ačiū dar kartą Deividui, kuris geras vairuotojas, nes aš buvau geras šturmanas ir neužmigau net kartą. O pati kelionė per Europą tuo metu jau prasidėjo, juk visi neramumai, ji vyko ramiai, neturėjot problemų pravažiuot valstybės? Nežinau, iš tikrųjų, ten kaip žmonas siuntė, kad Lietuvos spaudoje rašė, kad užsidaro Austrija, užsidaro Čekija. Tai aišku, aš tuo momentu ir kalbėjau su Austrijos ambasadore, kuri irgi ten patikino, kokiu reiks popierių kertant tą sieną, bet daug kitų lietuvių kontaktam, kurie išvažiavo ir sakė, nieks nestabdė jų, net netikrino. Tai ir mes taip surizikavom, nes iki Austrijos, jeigu neįsileis, turėsim blogiausią variantą grįžti atgal. Tai tas tik 1000 km
mus skiria nuo to, tai važiavom ir galiu pasakyti, Austrijoje patikrino temperatūrą, labai didelių ten kažkailių nebuvo, labai paprastai mergaitės patikrino ir leido važiuoti ir sakė, tik nestokit Austrijoje, patikrino ar kūro turim, kadangi mes kūro turėjom pilną baką, tai taip ir pravažiavom. Čekijai važiuojant, tai padavė lapuką kaip su koronavirusu, atpažinti simptomus, kaip su juo ten tvarkytis. Tai mes jau tą viską žinojom, o iš Čekijos į Lenkiją išvažiavom be jokios patikros, labai paprastai ir dar liko mėgot, nes jau šalo naktis, biškis sniego buvo, tai liko mėgot Bielostoke, tai irgi be problemų, tik tie keisti variantai buvo, kad mes gyvenom viešbučiuose dviese. Daugiau nebuvo nieko, ne vieno, kaip sakant, keliautojo ar gyventojo, tai tas toks keista valgai pusryčius ir dviese. Tai va, tai aišku, Europoje buvo kažkiek susirūpinus, aišku, Čekija buvo jau nuo 8, viskas užsidarydavo ir buvo toks kaip visi dirba iki 8 ir tos miestas tikrai ištuštėjęs, tas jautėsi per visą Europą, kiek važiavom. Bet sakau, panikos nebuvo, važiavom, pravažiavom apie 3000 km be jokių problemų ir mane tiesiai Deivis atsiuntė, atvežė, tai yra iki sodybos, o pats išvažiavo. Į Kauną užsikarantinavo ir tiek, tai sakau, esam atsakingi, norėčiau, kad daug tokių grįžtančių būtų kaip mes ir sąžiningai prabūtų tas 14 dienų, nuo to bus visiems geriau. Man tu atrodo labai tvirtas psichologiškai, aš vakar su tavim kalbėjau, tu, tavo nuotaika gera, tu vienas susidaręs kažkur miškuose, dabar daug bičiulių, kolegų, su kuriais pasikalbu, pergyvena, aš ir pats nesijaučiu taip labai laimingas, bet atrodo, kad tau gal net tas toks pasibuvimas gamtoj davė tokios geros nuotaikos, ar čia tik taip atrodo iš šono? Ne, šiaip tą gamtą mėgstu, tai sakau, turėjau čia darbų. 3 dienas valiau mišką, paskui nešiau šakas, tai visą dieną laukia, dirbi, tai tas laikas greičiau praeina. Paskui vakare čia turiu tokią pramogą, kokius 3 kilometrus miškų praseinu, patikrinu medžioklių vietas, kur čia žmonės važiuoja, nes aš šitam darbureliu nepriklausau, tai žiūriu, ką čia turi bokštelėse, ko šeria to žvėris, tai aplankai tą mišką, tas ir dieną praeina. Naini prie prūdo pasižiūriu, sakau, 5 dienas šiaip žmonių nemačiau, bet visus mačiau per telefono ekraną. Tai smagu šiaip, bet liūdėse tikrai nėra, laikas bėga greitai, atsikeli, galiai tvaikščiot, nors ir visą dieną. Skaičiuoju žvėris, jau žinau, kur kokią valandą būna stirnos ateina čia šalia mano namų, paskui turiu čia tokią pievą ateina jie, tai čia galiu jų maršrutus pasižiūrėti pagal valandas, tai randu veiklo, šiaip, sakau, gamtoje esu nepasimetęs, tai nepražūsiu, bet to aš jau ne, mane aprūpino, buvo atvažiavęs, paliko pilną šalituvą maisto, aišku, kažko trūksta kartais, norėtųsi, bet nėra, tai nėra, ką čia padarysi. O stebėdamas miško žvėris, nematei, kad, tarkim, tarp stirnų, tarp danielių, kažkur tai miško tankmiai prabėgtų Jonas Vainauskas? Jonas Vainauskas? Ne, Vainauską nemačiau, jis kaip piktas vilkas, kažkur pasislėšęs. Bet norėčiau pamatyti, tai būtų ką pašnekėti su jo, neliūdna. Ir 2 savaitės neliūdnai praeitų. Nu taip, Stefanai, pirtelę turi tenai pasikurti? Yra. O, tai ar galima tikėtis, kad pasibaigus karantinui, tai 14 dienų tu dar ten pabūsi ir mes ten dar užsuksim su kolegom? Manau, kad jo, norėčiau, aišku, grįžti į Vilnių. Biškai pagyventi civilizuotą gyvenimą, bet jeigu bus toliau karantinas, tai manau, atvažiuos visą šeimą čia ir pagyvensim čia. Visi kartu. O dėl svečius, dėl pirtelės, tai manau, be problemų. Vasara dar bus, baigsis tas karantinas. Na taip. Dzūkiškos gal atresiu, kas gamina dzūkiškos, kur tu miškuosi. Tai aš manau. Sakai, 5 dienas nematėjai žmonių, tai ten tiek nuo šalų, tiek atokiai ten gyveni dabar, kad nieko negyvos dvasios iš? Na, tokie miškė, va, kaip galiu parodyti, matai, va, tokie. Va. Aha, o namelis ten už nugaros tau? Kur gyveni taip dabar, ne? Taip, matosi gal šiek tiek. Tai. Aha. Tai ir timiausias kaimynas, aišku, yra koks kilometras, bet čia tas miškas skyrė tokios proskinos. Aš jo realiai nematau, žinai. Aišku, galėčiau nueiti, bet nenoriu čia vietinių žmonių gazdinti, kaip sakant.
Tai gyvenu vienas kaip Robinzonas. Ir barzda jau auga. Aš, pažiūrėjau, dabar nu, nelabai turiu ką kirpti, bet va, aš stebiu šitus šonus ir noriu, kad visi žiūrovai po truputį juos stebėtų, nes netrukus aš galiu tapti tokiu kadikinu. Čia gali atsirasti tokie pucai ir jie tik tai didės, nes pas savo Ireną aš panašu, kad apsikirpti nebenuvažiuosiu dar gerus porą mėnesių. Sakai, nedirba, na, užsidarius, ne? Irena out. Irena tikrai out, žino. Nu, supratau, nu ką, dabar tai nieko, paskui nuskusim, ką turiu čia, dar nesiskutau, sakau, kaip tikrai, paugin gal, pažiūrėt, kaip atrodys po 14 dienų. Stepai, žiūrėk, iššūkis. Yra toksai vienas rimtas reikalas, o rimtas reikalas yra susijęs su krepšininkais Lietuvoje, ypač kurie labai garsiai pergyvena dėl viso šito, kas čia vyksta ir dėl atlyginimų, kurių klubai dabar aišku nesumokės arba didžioji dalis jų, didžiosios dalies nesumokės. Kaip yra tavo atveju? Pavyzdžiui, Gintarė Petronytė sakė, kad Italijoje moterų krepšinėje algos ir toliau yra mokamos, vyrų krepšinėje nors ir sustabdytas čempionatas algos toliau mokamos. Kaip tavo atveju? Koks susitarimas su klubu? Tai aš esu sutaręs, iki balandžio 3 ten buvo sustabdę, tai iki tos datos sumokės, ten liks vienas atlyginimas, tai aš nelabai ir čia plėšiu, reikia suprasti abi pusės, kad mes esam dabar istorijos dalis ir čia manau, kad ir Lietuvos žaidėjai sutars su klubais, nebus, kad liks ant ledo kažkas, bet mes esam istorijos dalis ir reikia suprasti abi pusės ir būti normaliems, o ne čia vaikysti savo tų pinigų ir algų, plus daug žmonių kenčia ir daug negauna. O likti supratingi ir čia dėl mūsų visų sveikatos taip yra padaryta. Ir aš manau, sveikintinas toks dalykas, kad sustabdė čempionatą ir nereikia tampytis. Nes nežinau, čia ar po mėnesius prasidės, kas čia nusikels, kas čia bus. Aš galvoju, tiek Italija, tiek Ispanija stabdys to savo čempionatus, nes skaičiai nuo tiek, kiek aš buvau, ten kylo nuo 5000, dabar 40, tai aš manau, nebus pro kur ten, o voras užlipo ant galvos, matai. Nebus kaip pradėti, tai aš manau, iš karto sustabdė, visiems aišku, baigės ir nereik čia, o ką tie krepšininkai, vis tiek dabar sportuoti negali, salės negali, iš ten gynės nedirba, tai ką jie po mėnesio namuose prisportavę šok žaisti, tada pasipils traumos, tada vėl kažkiek kaltinimai. Aišku, tik tas uždarbis, bet daug dabar žmonių kenčia ir turiu aš irgi čia tokių verslų, tai irgi kenčia, tai reiks būti supratingiam ir manau, ne tokios jau mažos algos, kad neužteksim pinigų. Objektyviai turbūt vertinant, mes su kolegom spėliojam, aš tarkim turiu nuomonę, jog ne tik tai nacionaliniai čempionatai, bet ir Eurolyga turbūt, kad ir kaip norėtų Jordis Bertomeu pratesti turnyrą, bet ar tu matai nors kokių galimybių tai padaryti realiai? Realiai, tai aš nežinau, nu, tai kaip tos komandos Ispanijoje nieks nesportuoja, Italijoje nieks nesportuoja, nu, kiek skaičiau, ten Rusijoje sportuoja, bet visos kitos Vokietijoje irgi nesportuoja, tai pridarytos tos čempionatai, Turkija dabar irgi sustabdė, tai manau, tą formą žaidėjų ir tą riziką, aš nežinau, ar čia verta, aišku, skaičiau į Tudžio pareiškimus, kad jis smerkė Lietuvos lygos uždarimui, bet aišku, matytis būtų VTB lygoj pirmas irgi pas sakytų, kad baigiam čempionatą, bet kai antras esi ir esi CSKA komandos treneris irgi keistai atrodo. Aišku, gaila viso to dalyko sporto įdėtų remėjų pinigų, žiūrovų, čia begalės problemų, bet aš manau geriau sveikata nei ten keli tūkstančiai kišeniai. Tau Karol irgi dabar nėra darbo, nei gali pavest kokį renginį, nei kokį vestuvį uždainuot. Irgi, nu. Bet neverki, va, sukuri kokią laidą. Jo, žinok, tiesą sakant, aš labai dėl to ir nepergyvenu, nes man labai patiko tavo viena frazė, kurią tu dabar pasakai, kad mes esam istorijos dalis ir reikia suprasti, kad tai nėra šiaip sau situacija, kai štai, vat, tiesiog, nemokėsim jum pinigų, ar ne, arba, a, nebus renginio. Tai yra super force majoras. Ir, pavyzdžiui, man nesinori, ne tik, kad, kaip čia, nepergyvenu ne tik, kad nutraukia tos renginius ar kad juos nukelinėja, bet aš pats į juos nevažiuočiau. Nu, natūralu, kad tu turi suprasti, jog dabar reikia užsidaryti ir niekur neiti. Taip, tai man irgi keista buvo, kaip Lietuvos krepšininkai neminėsiu pavardžių, ten žaistume uždarų durų, bet tegul jie pagalvoja apie savo sveikatas, savo šeimų sveikatas ir taip toliau. Visų pirma, yra vienas dalykas, kad atrodo čia kaip ir dzin, ai, čia nieko tokio. O kol
tavo šeimos narių nepaliečia. Nedaug dėvė, ką nors palies, bus visai kita situacija ir kitaip šnekėja, sakau, tos algos. Čia gal vyresniem žaidėjom gal kažkiek aktualiau, bet irgi gal jau užsidirbė. O jauniem tai turės va, pasiruošti, užsidirbtų pinigų ir sakau, čia aš tai nemanau, čia labai didelės problemos. O manau, klubai patys bus geranoriški ir tikrai ras bendrą išeitį ir ten nieks nenorės teismuose dalyvauti. Ir taip toliau, tai manau, visi išsiaiškins. Plius bus, kas norės pasilikti žaidėją, gal kažkiek tiek pasinau. Čia derybų klausimas ir aš manau, bus visi protingi ir išsispręs tas problemas ir bus viskas tvarkoje. Sakau, man nepatinka tas požiūris, nes sakau, aš sužiūrėjau iš Italijos ir mačiau, kaip ten toks požiūris buvo. Į ką jis dabar pavirto, ašaras, panika, visokias namų sėdėjimas, kur negali išeiti, tai tegul jie nenori to, geriau aukoja, vis tiek susitars vieną mėnesį atlyginimą, tikrai nenumirs. Jeigu reiks, kam nors paskolinsiu už procentus, tai užsidirbsiu. Žmogus, kuris tikrai turi pinigų, Stefanas Babrauskas, skambinkit, jau dabar. Ja, krenta eurai iš kišenių. Bet jau ja. Kam bus blogai iš tų krepšininkų, tai kam nors sugalvosiu. Turbūt labiausiai, ko dabar galėtų tau ten trūkti, tai sveikatos, matau, netrūksta. Akivaizdu, kad čia viskas tvarkoja, ne? Ja. Jo, bet tokio ryšio gal su... žinai. Nu, bet nejauti nieko, jokių simptomų nėra. Ne, nieko nėra. Tai čia svarbiausia yra. Man asmeniškai labiausiai trūksta bendravimo su tėvais, su mama, su tėčiu. Aš negaliu pas juos dabar nuvažiuoti. Vakar neiškentęs nuvažiavau iki tėčio darbo, jis ten dabar sėdi vienas ir per 3 metrus pasikalbėjom, žinai, nes nu, va, tiesiog norėjosi bent jau paklausti, kaip tau sekasi, pasižiūrėti, ar viskas tvarkoja. Bet va, šitas dalykas, nežinau, kaip tau mane labiausiai žudo, kad tu negali su artimaisiais turėti ryšio. Va, tas jo, užkas. Bet kaip aš pratęs žaisti užsienios ir dabar buvau, tai tu bendrauji telefonu, tai matai, tik nėra to artumo. Aišku, tas kažkiek užnis ir kai tu sėdi Lietuvoj, grįžęs aš savo šeimos dabar nematęs mėnesį ir 2 savaites ir tu atrodau Lietuvoj savaitę, bet tu jį negali matyti, nes nenori sukelti problemų ir taip toliau. Tai toks keistas jausmas, aišku, to trūksta, bet kiek draugų siūliau, nieks netvažiavo, visi bijojo. Nors per 3 metrus pabendraut, kaip tu su tėčiu, pas mane nieks netvažiavo. Gal dar atvažiuos. Nu jo, per 3 metrus variantas, aišku, būtų. Nes aš kiek suprantu, čia tam virusui per atstumą gali bendrauti. Dar užsidėčiau tą kaukę arba ranką, kaip nors, žinai. Įdomu tas būtų pamatyti, bet sakau, aš jau nusiteikęs buvau išvažiuojant arba likti Italiją ilgam, arba grįžti Lietuvą ar karantinas. Tai buvau tam nusiteikęs, tai kažkaip kaip jau nusiteikė, tai ir nereiktų dienų skaičiuoti. Klausyko, žinai, kas nesilaiko karantino? Jau turi pavyzdžių iš pažįstamų, kas turėtų laikytis ir nesilaiko? Ne, kas aplinkos, kas grįžo, tikrai laikosi ir sakau, pabendraujam, padarom tų video kolų. Čia dabar man reikėjo telefoną kraut per dieną 2 kartus ir vaikštau su ta baterija, žinai, nes nebeišlaiko. Tai iš mano aplinkos tai visi laikosi ir viskas gerai. Tai sakau, aš dar kartą norėčiau pabrėžti, kad norėčiau, kad visi laikytųsi ir ta problema greičiau sumažės. Ir sakau, jinai atrodo jokinga, kai jie atrodo Italijai. Aš įsivaizduoju, kad šiaurė gyvena, aš tai gyvenau ten 1000 kilometrų, tai man, kai prasidėjo tie virusai, dar čia žurnalistai parašydavo, tai aš juokdosi, sakau, čia nieks net nežino apie tokį, vos nekreipia dėmesį, šilta gerai, bet kai tas įsibavo, nėra gerai ir ta esmė, kad jis yra, aš jau matai, apsišvietęs tą virusą, plinta labai greitai ir gali pritrūkti ligoninėse vietų, taip kad nenorėčiau, kad to būtų ir nenorėčiau, kad būtų tokia istorija, kur daug išmirė, tai sakau, būkim protingi, nes čia nėra jokingas dalykas. Bet tu turbūt turi sutikti, kad ir tikrai turi ką palyginti, kaip Lietuva sureagavo į tą situaciją ir kaip Italija nereagavo į tą situaciją. Ir aš taip galvoju, kad Italija gal net šitoj vietoj padėjo Lietuvai, nes mes turėjome aišku pavyzdį, kaip gali būti katastrofiška, jeigu Hebra nereaguos, ne? Aš manau, kad jinai visiems padėjo, nes jie iš pradžių, sakau, dar tokie, ten vis tiek turi italų, tai siunčia šiaurės, ten baruose, viskas normaliai, bet paskui, kai pradėjo taip plisti, tai mes turim gerą, labai gerą pamoką ir turim begalės video, kaip tie žmonės jaučiasi gulėdami ten ir kaip dabar italai linksminsi, tai nenorėkim, kad būtų taip pas mus ir bus labai skaudu. Aišku,
kaip Italija, jeigu nesuklysiu, viena seniausių Europos valstybių. Ten tas mirtingumas yra tikrai su pagarba tokiems žmonėms 80-90 metų, kur Lietuvoje nu, jau gali skaičiuoti nedaug išgyvena, tai manau, bet tie, kadangi yra šeimos žmonės ir labai tą šeimą vertina, ir tai jiem labai skaudu. Tai aš sakau, nenoriu, kad taip atsitiktų pas mus, nes sakau, viskas gerai, pakol tavo artimoje aplinkoje nėra tas problemas. Jo. Siūlyčiau tas kaukės, dėvėkit, ten tas rankas su dezinfekciju, nenusitrinkit dabar, kad žaizdos atsirastų, bet vieną, ką pastebėjau, grįžęs į Lietuvą, reikės to degaliniai kūro, tai nuėjau į tualetą, tai jo, jau plautis rankų tualetą buvo eilė, vyrų tualetą. Taip niekada nebūdo. Galvau, sakysi, kad dantis numyštas, kai nuėjau į tualetą. Tai jau visi plauna rankutas, na, aišku, juokas sakais, bet yra kaip yra, sakau. Stengiamės išbūti, aišku, aš nežinau, ar aš turiu tą virus, ar neturiu, bet sakau, stengiamės išsilaikyti 14 dienų. Žinai, sako, jaunas vyras vienas dalykas, kitas dalykas, krepšininkai šiaip tvirti, jų nepaimsi taip paprastai. Turiu meni, šitas virusas, jis, sako, orientuotas į vyresnį žmogų, kuriuos mes turim labiausiai ir saugot. O dar prie tavęs grįžtant, o pats ten būdamas, kaip maisto gauni, kaip medikamentų, jeigu jų reikia? Medikamentų yra kažkiek. Vyno galų gale kaip gauni? Vyno? Tai parsivežiau dėžę. Stepai, jaučiu, kad atvarau pabūt per 3 metrus pas tai. Gerai, itališka. Tai supranti, prieš atvažiuojant šeštanį, ošvinė buvo atvažiavus čia, užkūrė, užtvarkė, šalituvą pridė maisto, galvoju, kad atvažiuos dar savaitgalį papildymas, pabendrausim per atstumą, paliks čia prie kokio medelio. Pasimojuosim ir dar 7 dienom būsiu. Maisto dar turiu, sakau, buvo palikus, suošinę. Tualetinio popieriaus irgi turiu, nuo vasaros lygė, tai nereikėjo pirkti. Ką miške tualetinis popierius, tu man pasakai? Lapais, arba eglių šakom. Tai va, tai sakau. Šiaip labai malonu matyti, kad esi va, toksai va, užsivedęs. Aš manau, kad dabar tave žiūri daug pažįstamų, daug draugų, daug giminių, šeimos narių, tai gal nori perduoti linkėjimus kažkam? Tai, seniai matė gal tave gyvai? Senai, svarbiausia vaikam perduosiu, Dodį, Dorintą, tėtis žino, dar gyvas ir juda normaliai. Reikia Lietuvos legendom perduoti linkėjimus, tai Mindaugas Lukauskis su visa pagarba Mindė sportuoja, kad dar žaistum kitą sezoną, Artūrų Jomantui, kad vestų dzūkus į priekį, kam čia dar perduot. Jonui Vainauskui, kad grįžtų į krepšinį ir sudrebintų dar kartą. Kam dar, kad Remigijui Milašiui reikia perduoti linkėjimų, kad vertinu tuos sprendimus ir kad kitais metais lyga bus dar įdomesnė ir padarys daugiau naujų dalykų. Visiems komentatoriam, Karolį, stiprybės, pavesim tų renginių, bus, dar mes dainuosim, kai tai dainuoji. Viskas gerai, dabar sukursit gerų planų, bus viskas gerai, svarbiausia gero pozityvo. Išlykit visi saugus namuose, pasimatysim vėliau ar šausim, ko nors įdomiau. Stepukai, tai gal pabaigai, aš sakau, mes dar dainuosim, tu sakai, nors balsas prikimo. Mes dar dainuosim. Nors balsas prikimo. Super. Steponas Babrauskas, tiesiai iš miškų. Miškų, vyrai, laikykite. Saugokit save, svarbiausia. Čiau, Stepai. Čiau.